priminė vaikystės karuselės, ne, turėjo -23. Ir paskui turėjom +12, nu tai 35 taškai išvykoj. Ir prie tokio rezultato, kai 67-60, nu atrodo taip sunku patikėti to, bet tai buvo. O šiaip tai, nu ką, nu, didelis pliusas mano vyram, didelis pliusas ir didelis ačiū jam už kovą. Ir kaip sako rūbinėje patys dabar, sako, reikėjo 1,5 kėlinio, kad išbėgiotumėm autobusą, reiškia, nes nu vis tiek ta kelionė kaip be būtų jinai tokia, bet nu, visko ant to negalim nurašyti, bet gal kažkiek tai ir buvo tų problemų dėl to. Nu plius pirmą kėlinį Mažeikiai tikrai pataikė labai ir pataikė tuos lengvus metimus, tai va dėl to tokia ir problema buvo. Kas sakė, kad yra paskutės pertraukėlės pirmam kėlinį, antro kėlinio pradžios? Bandėm išreikalauti žaidėjus su aktyvin gynyba ir mes pradėjom praktiškai keisti visus žmonės, netgi ir su penktu mažiuką pradėjom keisti ir tas aktyvumas, tas jų darbas, sakysim, gynyboj davė vaisius paskui ir polime. Atsirado greitų atakų, sakysim, mes prisivijom dėka to, kad mes apsigynėm ir turėjom greitas atakas. Paskui, kai žaidimas įsilygino, nu, polimas gal ir strigo šiek tiek, bet gynyba buvo tikrai verta pagarbos. Sužaidė visi vyrai, tie, kurie buvo aikštelėje ir netgi tie, kurie šlubi išėjo ir sužaidė 3 minutės, tai jie visi nusipelno tikrai gerų žodžių. Nu, jis įrodė dar kartą, kad nebereikalo mes jo tikim ir jis įrodė, kad jisai gali žaisti ir duoti daug naudos. Išmušė stipriai labai jo ir kai atsisukė į suolą ir pasižiūrė, kad ten sėdė arba jaunas, arba traumuotas, nu, širdį skauda, bet ką padarysi, nu, tokia situacija yra. Ką aš galiu pasakyti? Mes galim žaisti, kada yra be kontakto, kada vyksta kova be taisyklių, kada mes kaip be kontaktinį krepšinį, kada mums leidžia Lietuvos rytas, Žalgiris, mes kaip dėliojam čiužymę, sulošiam gražiai ten, įmetam, atrodo neblogai, jau kada čiumpa už gerklės, už kiaušinių ir mūsų vyrų nebelieka. Pirmą kėlinį taip, atrodo, veikia ir gynyba, ir polimas, o varžovas suaktyvino gynybą, truktelėjo stipriau gynybai, kiečiau ir nebeliko mūsų žaidimo išardė, nebeliko polimo ir savo salėje su tokiais pataikymų procentais ir bendras komandos efektyvumas, kuris atspindi daugiau polimo veiksmus, nes siekia apie 60, tai yra blogas rodiklis su tokiais rodikliais, nei prieš vieną komandą LKL nelaimėsi. Šiandien turbūt trūko ir Bielevičius kažko, ne ir Danio, tie, kurie renka taškus. Bielevičius kažkutė, kas nerodo? Bielevičius nerodo savo žaidimą, o Danis, aišku, antrose rungtynėse, jis yra vienas iš komandos lyderių, bet taip pat nesu patenkintas jo žaidimu. Taip ir Maceina, komandos lyderis, nevadovavo tinkamai rungtynių eigai antroje pusėje. Nu, iš to gavosi rezultatas. Maceina ir Rozito dažnai leidžia, kai žaidėjus, kaip jie vienas. Tokie taktiniai sprendimai, kada žaidė pakankamai žema sudėtim Varanauskas, Ivanauskas, tai mes kad gebėtume gintis nuo jų šitų mažiukų staigių gynėjų, bandėm taikytis prie jų, galbūt tai ir klaida. Varanausko pasirodymas taigmena buvo, šiandien galima sakyti iškart nuo žaistų vartojus. Taip, jis patyrė žaidėjas, jis subrendė žaidėjas, emocingas, jeigu be emocijų žaidėjas yra mirę žaidėjas, o mūsų komandai labai mažai, reikėjo pažiūrėti, su kokiam emocijom žaidė Varanauskas. Tai sužvedė visą komandą, tai yra tikras lyderis, tikras vedlys. Kaip